Tai sveiki atvykę į jau 4 metus organizuojamas varžybas lydekai paliepus. Mūsų klubas labai džiaugiasi tokiu gausiu, dalyvių skaičiumi, šiais metais rekordinis. Užsiregistravo 93 varžybų dalyviai. Jausite didelę konkurenciją ant ledo. Bet tikimės, kad bus šiandien žuvies, oras beveik geras. Viltis durnimuota. Jo, tikėkimės viskas bus gerai. Reiškia, startą planavom duoti 9, bet duosim matyti kokią 9:15, grynos 5 valandos žvejybos, tai po 2:15 čia starto pradžia garsinis signalas, pabaiga garsinis signalas. Tai va, pagavus žuvį, skambinate mums, teisėjai vaikščios po ežerą. Jeigu turit, pradžiai pasimatuokit, jeigu matot, kad netraukia iki taisyklėse leidžiamo ilgio, iki 5, leiskit iš karto atgal. Pagavus skambinate mums, teisėjai ateis iki jūsų, pamatuosim, pasversim ir iš karto vėl paleidinėsim, ta prasme, netempsim į krantą. Ačiū rėmėjams, ačiū Angler Zone Triturus, ačiū informaciniams rėmėjams, žvejys ir žuvis, žurnalui Žuklė, didelis ačiū Pauliui Korsakui ir vienam Gale Kablys. Be jų būtų padaryti šitas varžybas sunkiau. Rėmėjai parašė neblogų prizų. Tai va, tai pradžia būtų tokia, jeigu nėra klausimų, tada visiems linkime nei žvyno, nei uodegos. Varžybos prasidėjo. Čia kaip su valtim panašiai. Lemba kaip bėga, neskubėkit, vyrai visiems žuvės užteks. Buvo, šiandien tikrai pagauti. Čia oras geras, ledas, ne taip kaip pernai akvariumas. Kur čia gilėja? Gilėja? Prie salos. Čia šiaip tai visur vienodai, maždaug, o ten prie salos biškai daugiau. Pastarį pagavau. Tai reikėjo išstudijuoti batimetrinį planą. Jeigu visur vienodas, batimetrinis planas, baltas popieriaus lapas. Sušilęs net matau, jau kliukė pakabinta. Sako, jau ešeriai kimba. $45,5.
Arba kem 4, arba kem 5. Kem 5. Taip, va, matuokim. Kem 5 tikrai yra. Nuo galo. Kem 5 iki galo. Kem 5 ant pačios ribos. Nu jo, Yra. Jo, tai 47. Akivaizdžiai. Nu, laiminga kietėlė. Laukius tėvus pakviesti. Ką jau galima ir parūkyti, ne? Galima, čia mano draugas. Tai čia ir tavo turbūt draugas jau dabar. Va, dar draugas rado. Autorio pasim biškį ir nusifilmuok. Jo. Cigaretę gerėtę, ne? Nenori, jį prieštarauja dar. Tai mes metam 82. Netikim. Netikim, mums reikia permatuoti. Ne, meluoja, bus 83 tokie. Kiek? 3? 3,5. 3,5. 8. Jo. Plaukia. Išplaukia. Laukiame. Saugiai. Bandysim biškį. Suerzint pabandysim. 3 metrus toliausiai. Pabūsim biškį. Jo, biškį pabandysim pabarškinti. Kartais jos nori pabarškinti. Gal prišauks. Gal ir nenori, bet gal. Gal prišauks. Pažiūrėsim, ar pakankamai ištempti. Dar gyva. Ne, turėtų galbūt. Padėti lygiai. Padėka biškį nelygiai.
Arnas, matau, jau net negaudo. Arnas sakė gera, tai nežinau. Gera čia. Gera čia, jo. Tai net abejotinai. Matau čia, jau kem 7 kokie bus. Aš 68, tai tikrai, jeigu ne 50. Nes aš pasižiūrėjau pagal... O 50. O, sakavai gerai. Netgi 8. Jo, nes 7. Čia pagal ką pagal savo? Ne, pagal savo. Įtinka ir ant ribos svarbu. Pala, patemk čia, kad lygų būtų. Patemk, kad lygų būtų. Ne, ta prasme, padėk, kur lygų čia. Va. Nežinau. Didžiausiai. Trūksta, žinok, jo. Kem 6. Yra. Yra. Kem daugiau. Kem 5,5. Yra. Kem 6. Andrė Pyta. Ačiū. Nu, užteksi? Blemo, nežinau. Kokią loteriją? Ai, tie, kurie nepagavo. Numerį trauk, dar ką nors. Tamsos bijo. Kalbėk į kamerą. Jo, į kamerą kalbėk. Skaniai sriuba, jomajo, ką čia dadėt? Ta prasme. Valgai ir dar norisi, norisi išsivažiuoti. Ne, kad nereikia. Prašau, imkite, ne namo. Neliūdėkim. Gerą turim, aš pašiandien. Su Rolandu. Dar su Rolandu vaikystės. Prašom. Pasikartosiu, kad labai ženkliai susirinkom, 90 reiškia 4 netgi dalyviai, startavom 93, vienas atbėgo paskutinis ir sugaudė daugiausiai. Nu, gal ir ne. Tai iš viso pagautas buvo 23 lydekos įskaitinės. Dar kartą ačiū tiem, kurie informavo apie mūsų šitą renginį. Vienam gale kablys su Pauliu Korsaku, Pauliau pamojojame. Prisiminiau, kad ačiū šiandien Kimba irgi informavo apie mūsų šitas varžybas. Ačiū geriausiams žurnalams. Žvejys ir žuvis. Žuvis ir žvejys ir žuklė. Ačiū teisėjams iš Žvejo tribūnos klubo.
ir žvejo tribūnos forumo padėjusiems lakstyti. Ir ačiū jums visiems, kurie susirinkot. Tai labai tikiuosi, džiaugiamės, kad, reiškia, jau kelintus metus vis daugėja pas mus jaunimo. Noriu pakviesti ir apdovanoti Liutaurą Ziką, noriu Andrių Dirmantą ir Mykolą Nadvaravičių. Taip, tai pradžiai prieš tą trečią, antrą, pirmą vietą norėtumėme pasidžiaugti žmogumi pagavusi didžiausią žuvį. Nu, geras lydokas buvo, pamatysite nuotraukas, reiškia foto Facebook'e ir kitose matyt vietose. 3 kg 530 gramų ir Donatas Leišius. Koks vyras, toks ir lydekas. Duok 5. Negaliu nepaspausti ranką. Arčiau prašom. Tai va, trečia vieta. Ir nuo trečios vietos prie prizų prisideda Asvejos regioninės parkas su savo prizeliais. Mes irgi labai dėkingi, kad mus čia priima, padeda, kaip gali, sudalyvauja. Tai va, trečioje vietoje 2 lydekos, bendras svoris 2 kg 160 gramų ir tai yra Vainius Vildžiūnas. Spiningėlis, lydžiams ir visokio kitokio gėrio. Masalų. Ir dar masalų. Ir laikas. Pateikė sverimui 3 lydžius. Antroje vietoje bendras svoris 2 kg 280 gramų. Audrius Rinkūnas, kur jis? Irgi ne pirmi prizai šitose varžybose, Audrius, sveikinu. Jau kitais metais su Kroiksu dar geriau seksis tikriausiai. Laikas šitiems žmonėms. Ir ką? Pirma vieta. Bendras svoris 3 kg 530 gramų. Donatas Leišius! Svajonė įsipildė.